Huawei Radio. 360 laipsnių. Pokalbė apie viską. Savaitgalis nuo 14 valandos. Kągi, dar kartelį labas visiems, kas tik prie mūsų prisijungė. Pokalbė 360, tie, kas spėjo pamatyti mūsų trumpą video įžangą mūsų Facebook paskyroje. Studiją šiandien turime Tomą iš Hero Lab. Taip, labas. Labas, dar kartelį. Tomas šiandien atėjo papasakoti apie kolekcinės figūrėlės, neapsigaukite, tai atrodo kaip žaislai, kaip žaislinės. Aš tiesą pasakęs, aš esu dovanojęs vieną kartą vienam draugeliu ir figūrėlę su dartu. Iš žvaigždžių karų. Taip, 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 taip. Jinai, man atrodo, buvo ne visai tokia kaip tavo, jinai buvo, man atrodo, dalis kažkokio žaislo. Jinai buvo didelė, bet jinai, man atrodo, ar buvo laikrodžio dalis, aš nežinau, aš tiesiog ją radau kažkur eidamas Klaipėdoj kažkaip parduotuvį ir tiesiog buvo, jisai toks pasvyręs kampe gulėjo ir aš žinau, kad jam patinka, tai vat aš ją buvau įsigijęs ir jam padavanojęs. Tai greičiausiai tokie nesiskaito kaip kažko dalis arba laikrodžio dalis, tai nėra ta kolekcinė figūrėlė, tai yra tiesiog, nu, žaislas. Taip, taip, turbūt galima taip sakyti. Ir visas produktas, kuris, tarkim, jeigu mes kalbam apie žvaigždžių karus, ar ne, tokio produkto mes galime rasti žaislų parduotuvėse, bet vėlgi tai yra žaislai. Jie yra sukurti vaikams, jų pagrindinis klientas yra vaikas ir tokios kolekcinės vertės jisai galbūt ir neturi, ar ne? Ar kalbant apie kolekciją, ne, ar apie kolekcinę vertę, tiesa, visą laiką norisi galvoti apie kažkokį tai skaičių pagamintų tų daiktų. Tai ar visi tie kolekciniai žaislai, arba daiktai, arba figūrėlės, jie yra limituoto kažkokios serijos, tarsi ten 1000 arba ten 100 vienetų? Be abejo, jie yra limituoti, tai nereiškia, kad juos leidžia, tarkim, 20 metų, ar ne? Dažniausiai tai yra serija, pagaminama serija, tam tikro, pavyzdžiui, dabar paskutinį turėjom, ar ne, Han Solo, tarkim, filmą, yra išleidžiamas, tarkim, 8 figūrėlės Han Solo, ar ne, skirtingos 8 figūrėlės, ir jų yra išleidžiama, tarkim, grubiai, 50 tūkstančių kiekvienos, ar ne, ir tikėtina, kad daugiau jos nebus jau perleistos. Tai, vėlgi, tai finansinės, tarkim, vertės, ar ne, kažkokios materialinės vertės, jinai galbūt neturės, bet kitas dalykas yra moralinė vertė. Jeigu man pavyksta susimedžioti visas 8, aš turiu labai smagią kolekciją, kas mane išskiria iš kitų kolekcionierų. Okay. Jeigu kalbam apie Hero Lab, kaip kilo idėja pati sukurti tokį, čia kaip e-shopas yra, ne? Taip, e-shopas, mes dalyvaujame renginiuose ir planuose turim fizinę parduotuvę. Okay. Tai kaip pati ta idėja, kad jums reikia turėti ir apskritai reikia Lietuvoje turėti tokį dalyką? Ar Lietuvoje yra žmonių, kurie nori turėti tokias kolekcijas? Vėlgi, tai yra kultūra, ar ne? Šitas hobis tai yra kultūros dalis ir vienareikšmiškai aš jaučiuosi labai gerai prisidėdamas bent kažkiek prie šitos kultūros plėtros. Nes viskas, kai prasidėjo, tai aš keliaudavau nemažai ir keliaudavau į Jungtinės valstijas ir šitenais atsiveždavau kas kartą savo kažką iš figūrėlių. Man nuo vaikystės labai amerikietiška kultūra patinka ir aš jas rinkdavausi, ar ne, ieškodavau tenais ir atsiveždavau. Ir tada man šovė tokia mintis, kad gal užtenka vežiotis, reikia atvežti didelį kiekį ir pasiūlyti jį žmonėm irgi. Vėlgi, aš nesakau, kad tai yra verslas, jokių būdų, tai yra brangus man pačiam hobis, nes ta kultūra, jinai yra dar labai labai besivystymo stadijai. Kadangi tai yra antiek emocinis pirkinys, tu dažniausiai neplanuosi pirkti tokio dalyko, neieškosi jo, ar ne, bet jeigu tu jį pamatysi kažkur, kaip tavo atveju, ar ne, tu pamatėjai kažkur, galvoji, okay, mano draugui labai patinka žvaigždžių karai, aš nupirksiu, tai čia lygiai yra tas pats dalykas. Bet reikia žmonės edukuoti apie tai, kad tai nėra žaislai, kad tai yra kolekcinės figūrėlės ir kad tai gali būti labai geras dalykas parodinti savo identitetą. Man žiūri patik mini priešus ir apie tai, kad na, pirmoji vyriška arba berniukiška statulėlė buvo J. Joe kareivėlės kaip atsakas Barbie. Taip. Nes Mantelis berod sukūrė tą Barbę ir vėliau ten bandė Keną leisti, taisydama situaciją, bet matyt, ne taip stipriai pasiteisino, nes berniukai vis tiek nori kažkokio rimtesnio su ginklais, ypatingai Amerikoje ta tema labai gai ir ten yra, matyt, labai didelis populiarumas. O yra kažkoks, nežinau, herojus, artimas liet, nu, pritemptas, nežinau, nu, kažkaip, arba ten pabaltijo regionui. Galbūt nepasakyčiau, kad
kad galbūt mes tikrai turim tokį, kadangi vėlgi mes šnekam apie užsienio gamintojus, ar ne, mes neturime po Baltijo gamintojų, kurie, tarkim, gamintų produktą, kuris būtų labai konkrečiai atspindintis mūsų kultūrą. Taip. Tai galbūt neturim, bet mes niekada neturėjom ir savo superherojaus, bet dabar turim Kapitoną Lietuvą. Taip. Ir galbūt kažkada Kapitonas Lietuva atsiras ir kolekciniai figūrėliai. Geras. Labai geras pastebėjimas. Aš siūlau padaryti trumpą pertrauką, mes netrukus grįšime vėl į eterį ir keliaujam su muzika. 360 laipsnių. Kągi, mes grįžtame į studiją ir toliau tęsime mūsų pokalbį su Tomu apie Hero Lab, apie figūrėles. Ar yra neįkainojimų figūrėlių? Man yra. Kitiems žmonėm be abejo irgi yra, manau. Ar yra kažkokie aukcionai, kur galima įsigyti itin retų figūrėlių kolekcinių? Taip, be abejo. Tai internetiniai aukcionai turbūt vienas populiariausių dalykų. Jos visus mes puikiai žinom, ar ne, internetiniai erdvėje. Vėlgi renginių metu, tai yra, tarkim, San Diego, vienas didžiausių komikonų. Tai yra susirinkimas, renginys, kur susirenka būtent pop kultūros mėgėjai ir tenais būna netgi išleidžiamas figūrėlės skirtos tik tam renginiui, tai gali būti labai limituotas kiekis iki tarkim, 100 vienetų. Masinis gamintojas išleidžia va tokią figūrėlę ir po to antriniai rinkoje jinai gali siekti ir 1600 eurų jos kainą ir panašiai, kadangi tai yra itin retas kolekcinis dalykas. Ar yra, gal tu žinai, kokią nors, nežinau, ten ypatingai brangia figūrėlė, kada nors parduota? Tai dabar irgi rinkoje yra 1500 eurų, neatsimenu, kurio tiksliai renginio, bet Disney buvo drambliuko, kuris papuoštas klauno išvaizdą, šiek tiek figūrėlė, kurios labai limituotas kiekis buvo parduodamas. Kainos yra suvokiamas, tarsi, 1500 eurų, tarkim, ten iki 2000, tai kaip ir, nu, kaip už kolekcinį daiktą, nėra labai daug. Nėra. Iš vienos pusės. Iš vienos pusės, jo, tačiau vėlgi, man tai atrodo nedaug, ar ne? Įprastiniam, tarkim, žmogui, kuris su to nėra susidūręs, tai gali atrodyti visiškai kvaila kaina už 12 cm figūrėlę plastikinę. Tai tas yra tiesa, bet tarkim, ten būna tas porcelianinės įvairiausias lėlės, ne, ir ten iš, ten, nežinau, Viktorijos laikų, tai jų kosminės kainos yra. Taip, bet jų gamybos kaštai yra irgi kiti ir technika yra gamybos kita, tai mes negalim vėlgi šitų dalykų dviejų lygint. Bet kokiu atveju mes turim, tarkim, keletą gamintojų rinkoje, kurie gamina labai labai detalės figūrėlės, ar ne, jeigu pasižiūrėtum tų figūrėlių nuotraukas, tu praktiškai neskirtum nuo aktoriaus, kuris, tarkim, vaidino filme. Okay. O apie krepšinį mes šiek tiek buvom užsiminę, ar yra tikimybė, kad, tarkim, nežinau, Jonas Valančiūnas turės savo bubbleheadą, o galbūt turi? Jisai turi. Jisai jo. Turi? Taip. Turi. Geras. Turi ir Domantas Sabonis turi, jei neklystu. Dauguma, Marčiulionis irgi... Sabonis? Bubbleheadą. Vyresnysis? Taip. Wow. Ta prasme, tiek Arvidas, tiek Domantas, šiaip visi, kurie NBA žaidžiantis žaidėjai, beveik visi, jie tikrai, esu tikras, turi savo bubbleheadą, kadangi ten yra masinė psichozė apie šitą kultūrą. Taip. Geras. Tau, tarkim, kuris rytis iš kolekcinių figūrėlių yra artimiausia? Krepšinės, ledo rytulys ar kažkokie kino herojai? Mano pati pirma figūrėlė, apskritai, aš labai daug simpatijos jaučiu Jokeriu ir Harley Quinn, tai mano pati pirma figūrėlė, bubbleheadas buvo Jokerio, būtent bubbleheadas, ir man šita gal sritis yra tokia artimiausia širdžiai, bet vėlgi, aš pats su muzika kažkiek susijęs esu, ar ne, tai man labai labai irgi patinka muzikinės irgi figūrėlės, tai aš turiu pas Kurt Cobain ir Amy Winehouse ir Jimi Hendrixo figūrėlę, tai tokie ikoniniai muzikantai. Mes ir šiaip jau Hero Lab turim ir Justiną Bieberį, tai mes tikrai visiems skoniam galim surasti. Jeigu norite pamatyti, kaip atrodo Jimis Hendrixas, tai galite nukeliauti į mūsų Facebook paskyrą, ten mes turėjom tokį mini video prezentaciją tokią, o jeigu kalbėti apie tą didesnį statulėlę Iron Maną su, reiškiasi, tą dirbtinį širdymą ir jis visą šviešintis yra, jis turi elementus ir tai yra ta kolekcinė figūrėlė, ne? Jos iš kartas dydis yra kitoks negu bubbleheado. Jisai automatiškai yra brangesnis, dėl to, kad jie, nu, kaip pasmerkti būti populiarus ir brangus.
šitas statulėlės jos yra mažiau netgi populiarios negu tie bubbleheadai, kadangi jos yra brangesnės, jos yra didesnės. Jas kolekcionuoti yra šiek tiek sunkiau dėl visų šitų priežasčių. Bet kitas dalykas yra, jinai yra didesnė dėl to, kad jai yra skirta labai daug detalumo. Tai reiškia, kad detalės yra bandomos atvaizduoti būtent tokios, kokios yra realiam kostiume, ar ne, arba kurį mes matėm filme, arba komiksuose. Tai dėl to ir technika, ir dažymo technika skiriasi, ir automatiškai ir kaina skiriasi. Ir pridėtinė vertė, ten be abejo šviečiančios detalės ir panašus dalykai, tai vėlgi sukuria interjerui. Kai kurie herojai turi tų papildomų, kaip sakyt, gadgetų, agregatų, ne? Nežinau, kokie nors, pavyzdžiui, ten Ghostbusters turi tos vaiduoklių gaudyklės. Ar tos gaudyklės yra dažniausiai eina kartu su figurėlė, ar tu gali atskirai pildyti savo kolekciją tais daiktais jau po to papildomai? Ne, dažniausiai kartu, vat, kaip pavyzdys, mano vienas mėgstamiausių TV serialų, tai yra Anarchijos vaikai, Sons of Anarchy, apie bikerių klubą ir aš labai ilgai medžiau Jacksą, būtent pagrindinį veikėją, ir jisai ateina su keičiamom rankom, tai reiškia, kad delnai pasikeičia, arba pliki delnai, arba su piršinėm, peilis dedasi į rankas, dedasi ginklas, tai dažniausiai tai yra jau setas, komplektas. Vėlgi kartais tu gali rinkti figūrėlės, tai reiškia, kad jeigu yra išleista 5 skirtingos figūrėlės, kažkokių herojų, su kiekviena dėžute tu gali gauti vieną detalę kito herojaus. Ir jeigu tu surenki 5 dėžutes, ar ne 5 herojus, 6 tau susirenka iš visų tų likusių. Tai... Okay, o jų būna, tarkim, dabar ant stalo, reiškiasi, studijoje yra tokie, na, plastikas, ne, didžiai dalimi, tarsi su kažkiais elementais, laidai. O ar būna metalinių, kažkai ypatingai sunkių, nežinau, ten ištekintų, kažkių įmantrių būdų? Būna, gamybos tikrai yra labai daug skirtingų būdų. Apskritai, kiekvienas gamintojas stengiasi turėti savo braižą ir kažką vis kito gaminti. Didieji gamintojai be abejo, jie naudoja plastiką, kadangi tai yra pigesnė medžiaga, ar ne, tai suteikia galimybę žmogui pigiau įsigyti produktą, bet be abejo, yra gaminama iš labai labai daug skirtingų medžiagų. Ir tie indie vadinami gamintojai, kurie yra mažesni, Jie gamina visiškai proto nesuvokiamus dalykus. Ten mes net galim kalbėti apie biustus ir panašiai, pavyzdžiui, Alienas ar ne, yra ir ar Predator, tai jie gamina realaus dydžio biustus. Ką tu, wow. kas yra, sakau, jau proto nesuvokiamą, iki kur nuėjęs yra šita kultūra apskritai. Geras, atrodo tikrai įspūdingai. O kaip dėl tauriųjų metalų, auksas, nežinau, deimantinės akis, inkrustuoti kažkie dalykai, ar pasitaiko, ar būna? Aš esu tikras, kad tikrai yra kas nors pasigaminęs pagal užsakymą, bet vėlgi tai nesidomėjau pats, man tai nėra galbūt labai įdomu, man turbūt svarbiau ne iš kokios brangios medžiagos yra pagamintas produktas, o kiek jisai gražiai yra pagamintas, arba koks būtent herojus, jisai gali būti labai paprastai pagamintas, bet jeigu man tas herojus teikia džiaugsmą ir figūrėlė kainuoja 10 €, tai man jis atstos auksinį ar platininį. Super. Tomai, ačiū tau, kad radai šiek tiek laiko užtuks šeštadienį. Daugiau informacijos, jeigu netyčia susidomėjate arba norite pasižiūrėti, kiek įvairių skirtingų figūrėlių yra, galite keliauti į HeroLab.lt arba į HeroLab Facebook paskyrą. Ten manau, kad visos karščiausios naujienos atkeliavusios iki Lietuvos gali pasiekti ir jūsų namus. Ačiū Tomui. Ačiū. Gero savaitgalio ir iki pasimatymo. Iki. Ate.